mūsų krainčių tema buvo išgyventi be elektros. Jungiame elektros grandinę ir į elektros grandinę reikia jungti lemputę, jungiklį, laidus, motoriuką arba garsinį signalą. Aš sukūriau vienaragį. Naudojau aš puodelių, šniūrų, blizgančio popieriaus, jungiklio, baterijos, laidų, motoriuką ir lemputės. Jo pavadinimas yra Laisvės švyturys ir ten yra dvi vėliavos – Lietuvos ir Ukrainos vėliavos. Mokytoja pamokos metu parodė video ir aš susidomėjau tą mintim ir namuose padariau siurblį. Viena iš 6 metų temų – išgyventi be elektros. Šios temos metu mokėmės, kas yra elektra, kam jinai reikalinga, kokie jos panaudojimo būdai buityje. Mano tėtis galvoja, kad bus per sunku pagaminti siurblį. Susitikime balandžio 9 dieną, parodysiu, kaip veikia elektros grandinė.